vanduo ir kokybiškas maistas. Gal ir banalu, bet tai yra dvi pagrindinės priemonės, kaip rūpinosi savo oda iš vidaus. Todėl jau ne vienerius metus savo mitybos racioną papildau ir šiuo Daily Spoon mišiniu odai. Ir ne, tai nėra produktas žadantis nerealistiškus rezultatus, tai yra produktas, kuris savo kokybiškais ir paprastais ingredientais gali papildyti mūsų organizmą. Tokie ingredientai kaip linų sėmenys, moliūgai, ceilono cinamonas, mėlynės, ciberžolė, bruknės yra gausus antioksidantų, riebiųjų rūgščių ir vitamino C. Būtent šie ingredientai puoselėja mūsų odos skaistumą iš vidaus.